koją duok. Pėdą. Aš galiu paimti. Va čia, va, va, ir dabar kitas ateikit pakelt, pabandysim. Palaukit, ne... Op. Gerai. Op. Sargi, labai į priekį. Pėdą, va. Ne, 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 ne. Ne, gerai, metai. Įsileidžiam, ne? Su galva čia, ne? Vien, du, trys, opa, kylam. Ne, priekis tūpė. Na ir tu gavysi ko aš pagapą. Gerai, vien, du. Ai, matai, kai rankos į viršų atsitup ir tada. Galim su muzika iš karto, ne? Šitas, jo. Mhm. Tik, žinot, kad dar reikės paleisti muziką, no. Kai pasidėsi vėliavą ir kai visas atsistos. No. Tai gerai, dvi poros. Gerai, tai jūs arčiau. Su vėliava prie pat linijai. Hakintai, kai šitą pusę. Gali iš šono. Dvi linijos, keturios lygiuoja. Gerai, labai. Čia jį pas mane namokį nėra vienas. Nu, tai padėsim kažkaip. Ir dabar pažiūrim kaip stovam. Gerai būtų, kad aukštas iš kampų. Emilija, tu pirma ten išbėgsi. Gintarė, Jeva. Labą dieną. O tu kaspino neatsinešiai? Ateikit arčiau į mane. Jie pervertė, tu imk bambą, o tu imk koją. Ir viskas. Op, ir va. Op, ima koją. Bus gerai, jos pakels. Vėdavų! Gražiai padarė. Buvo ritmas labai aiškus. Jo. Aš jo pačiam gale, nes margaritas nėra jo. We'll be right back.
čia? Ką ten turi? Topa, topa, pamaikė, topas yra. Bėgam, bėgam. Pa užlaikykit, Indrė. Nežinau, kur kupons. Įsileidžia trenerius. Palašiai paėmau, jis mašinai kažkur jaučiu. Ar aš čia nebepajėgiu atsidaryti? Tai dabar nebūtų. Aš bėgau į mašiną. Avalantė. Palašiai. Aš betriusiku. Ne, žiūrėk. Tai bėgam, Kamilė, dabar užsislėpusi. Dar taip nebuvo, nu. Bėgam. Pala, tada aš jau pasiemu, pala. Ką tu rūki, čia įnina mums įstriukė. Let's go.